Labas visiems. Turiu tokią mintį ir buvau ją šiandien ryte, jau man atrodo ryte atsikėlęs, bet toks lengvai buvau užtinęs ir nemaniau, kad tikrai apie tai papasakosiu, bet dabar jau šiek tiek įdienojus po Česlovo Belojar treniruotės ir po visokių kitokių reikalų, galvojom papasakosiu apie tai. Tai vis tik kaip veikia trys sudėdamosios dalys, nes yra tikrai nemažai pavyzdžių, kurie jau pas mus taip gyvena ir taip sportuoja ir jų gyvenimo būdas keliauja per tris sudėdamąsias ir aš tiesiog matau, kaip jie keičiasi. Kodėl aš taip sugalvojau papasakot? Nes tiesiog tai vyksta ir galbūt kažkur pogrindėje žmonės taip gyvena ir su jumis nepasidalina. Arba pasidalina, kas yra irgi realu. Bet Arminą sutikau Varom festivalyje. Ir jis čia man prieš porą mėnesių gal paprašė sporto programą. Sako, Ignai, gal gali sporto programą atsiųsti? Sako, aš norėčiau kažkaip pasportuoti pagal ją. Gerai. Aš jam nusiunčiau Max 30 sporto programą, jisai pradėjo pagal ją sportuoti, praėjo kiek čia dabar porą mėnesių ir jisai iš kūno matosi, kaip jisai sutvirtėjęs, kaip jo rankos pasikeitė išvaizda, ten pilvo raumenys, ten pradėjo ryškėti, matytis. Bet čia mes kalbame apie fizinį kūną ir kaip visada visi nori apie fizinį kūną. Tai vat, pati pradžia yra visada, arba didžioji daugumoj, fizinis kūnas. Pradėjo nuo to, kas toliau vyksta. Toliau žmonės pradeda maitintis labiau subalansuoti, labiau sveikiau. Kodėl? Nes kai kūnas susitvarko, jis pradeda norėti normalios mitybos, geros energijos, sako, duok man. Tai jūs išlaukit to momento, jūs pradžiai sportuokit, paskui paprašykit valgyti. Ir jūsų paprašys pats organizmas. Ir tada, kai jums jau sportas taps norma, tada jūs pradėkit maitintis. Nes tikrai labai nedaug žmonių yra, kurie sugeba ir sportuoti, ir maitintis vienu metu. Kai tai yra pati pradžia jų kelio. Gerai? Tai šitoj vietoj nespauskit savęs. Tai va, tai jisai maitintis pradėjo kitaip. Žiūrėt, ką deda į burną. Netapo jis ten žaliavalgis vegetaras. Aš manau, kad jisai maitinasi kitaip, bet nesvarbu. Esmė, kad jisai nepuolė iš pat pradžių maitintis. Jisai sportavo, pasimaitino. Ir kodėl aš iš visų galvojau čia šitą video daryti? Nes jisai pradėjo keltis iki 4 valandos ryto. Kiekvienam taip į galvą nešauna, tikrai ne, o jam šovė. Ir kiekvienam šauna vis skirtingų dalykų, ką pasidaryti. Tai žinot, kas čia yra? Čia yra atbūdęs sąmoningumas. Jisai tiek ryte atsikelia anksti, jisai daug dalykų pasidaro, būna vienas su savo mintim, pradeda gilintis į save, girdi savo vidinį, čia aš atrodo šitoj vietoj, į vidinį sąžinės balsą, į vidinį aš, kurį galbūt vadina kiti žmonės. 3 sudėdamosios dalys - sportas, mityba, sąmoningumas. Ir jeigu čia dabar aš po šito video paleisiu, tai ir tie, kurie pas mus sportuoja, tuos dalykus irgi esat užčiuopę ir tokiu būdu gyvenat. Ir aš žinau, kad gyvenat. Ir aš žinau, kieno gyvenimai yra taip normaliai pasikeitę. Nes pasikeitė darbo vietos, priėmė tam tikrus sprendimus, kurių reikia jum ar nereikia. Nu, žiauriai dideli pokyčiai. Pakomentuokit, pasidalinkit, kaip jums sekėsi ir kurioje vietoje galbūt jums buvo sunku, kurioje vietoje galbūt jūs užlūžot ar į duobę papuolėt. Nes jeigu tik sportas ir mityba, labai didelė tikimybė jum pakliūti į tą vadinamąją duobę. Kodėl? Čia nedirbat, nieko nebus. Jūs nesuvaldysit, tiesiog emocijos jūs išneš taip stipriai, kai jūs nieko negalėsit padaryti. Bet jeigu jūs ir sportuojat, ir maitinatės, jūsų kūnas sveikas, jūs gaunat gero maisto, esat tonuse, nes jūsų sportavęs organizmas jau tuo metu. Ir kai tik pradedat gilintis į sąmoningumą ir kuo toliau, tuo labiau, atsitikus šią situaciją jūs atsisėsit pirmoje eilėje, ką padarysit ir įvertinsit blaiviai situaciją, kas su jumis atsitiko, ką jums dabar reikia daryti ir nesvarbu, kas tai bebūtų, nes gali būti ir labai blogi dalykai ir kažkokie netokie blogi. Pavyzdžiui, neatsikėliau ryte ir paskui 3 mėnesius nebepasirodžiau sporto salėje ir nustojau maitintis, nes tiesiog papuoliau į duobę. Yra sunkesnių, išsiskyriau su savo vyru ir tada jau tikrai emociškai labai sunku atlaikyti, nes jeigu gražios skyrybos, tai vienaip, jeigu negražios, tai kitaip. Tai ką tada daryti? Tai jeigu žmogus yra tiek sąmoningas, kad jisai suvokia bent jau vieną dalyką, kad kūnu ir maistu aš turiu pasirūpinti, nes tai yra mano variklis. Aš kitaip būsiu visiškai suglebęs be emocijų ir tada mano ten psichika bus pakrikus.
Tai gerai, tvarkykis ten su tom skyrybom, tvarkykis su kitais dalykais, kurie yra sunkus. Bet pasirūpink tais 2 dalykais, kurie yra. Tai čia, mano mylėja, aš jums sakau, kad čia yra sąmoningas žmogus, kuris tokiu būdu nepapuola į duobę, jisai suvokia, kad yra tiesiog sunkus etapas, per kurį jis turi eiti ir praeiti. My Hero sporto ir sveikos gyvensenos įdėjimas, ir tai buvo My Hero sistema sportas, mityba, sąmoningumas. Nuo tų dalykų niekur nepabėgsi. Beje, čia PS. Sportas ir mityba yra tiek paprasta, kad juos įvaldžius jums tiesiog bus žiauriai gera gyventi. Sąmoningumas, jūs į visą mielą gyvenimą kapstysit ir gilinsitės. Ir galbūt paskui su laiku jums po truputį mažės poreikis ten sportuoti, galbūt tiek daug kaip jūs pačioj pradžioje užsidegėte, norit sportuoti kiekvieną mielą dieną po 2 kartus per dieną. Sumažės, pasirinksit kažkokias kitokias sporto šakas. Bet pati pradžia, nekraukit savęs, eikit tiesiog sportuoti, po truputį, tada pasimaitinsit, kažkokių atsiras ten, išmoksit normaliai sportuoti ir maitintis. Ir tada pradėkit gilintis į sąmoningumą. Kur, jeigu nežinot, kur, klauskit, manęs tikrai nusiųsiu. Dėl to mes ir turim ir stovyklų, ir seminarų, ir paskaitų. Tiek dabar daug žmonių susipažinau. Ir Mindaugas, ir Vaidas, ir Sigita, ir Tomas, ko tik tai nori. Visom gyvenimo kryptim tikrai turiu, kur jūs pakonsultuoti ir nusiųsti. Viskas. Tokia mano mintis šiandien, kad jūs žinotumėte, jog esat saugus. Ir jeigu jums tiesiog kils klausimų, arba jūs nežinosit, į ką kreiptis, kur, su kuo ir ką kalbėti, aš esu čia ir galiu jums, aš tai padariau, aš esu čia ir galiu jums padėti. O jeigu tiesiog norit, nes gal bijot man parašyti, tiesiog ateikit treniruotės. Gerai? Viskas. Iki greito.